Tumana, tu graži tėvynė, Lietuvėlė tu mana, šalia gimtinė. Tu Lietuva, tu mana, tu graži tėvynė, Lietuvėlė tu mana, šalia gimtinė. Mūsų garbės pirmininko Lietuvai pagražinti draugijos poeto Justino Marcinkevičiaus žodžiai tada trumpai pasakyti. Sakau, kokie mes stiprūs, kai mano ranka tavo rankoje, o tavo ranka jo rankoje. Šitoje visą Lietuvą apkabinusioje rankų grandinėje, amžinai jausime ir jų žuvusiųjų rankas. Jie stovės kartu su mumis, kaip tą sausio 13-osios naktį, prieš tankus ir automatus, prieš tamsą ir smurtą, prieš begėdišką melą ir šmeištą. Tai pasakė Justinas Marcinkevičius, tokie aktualūs žodžiai dabar. O, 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 o,